Generalinė prokuratūra, atlikusi savo inicijuotą tyrimą, gindama viešą interesą, šiandien kreipėsi Vilniaus regiono apylinkės teismą, prašydama pripažinti neteisėtai įsteigtą ir likviduoti asociaciją Tarptautinis geros kaiminystės forumas. Kadangi tikrieji asociacijos steigimo tikslai yra neteisėti ir prieštaraujantys viešai tvarkai. Panalizavę asociacijos veiklą, manome, kad tikruosius jos steigimo tikslus tai parodo būtent atliekama veikla. Pagal asociacijų įstatymą draudžiama steigtis ir veikti asociacijoms, kurių tikslas arba veikimo būdai yra propaguoti karą, smurtą, autoritarinį ar totalitarinį valdymą, pažeisti viešąją tvarką, veikti dėl kitų valstybių interesų, jeigu jie yra priešingi Lietuvos valstybės interesams. Įvertinus forumo vykdomą veiklą, matom, kad veikla atitinka būtent šitos mano išvardytus draudimus ir neatitinka teisėtumo reikalavimų, yra priešinga konstitucijai, kenkia Lietuvos valstybei. Tai yra asociacija, Tarptautinis geros kaiminystės forumas veikia aiškiai prieš Lietuvos Respubliką, o tokia veikla prieštarauja viešai tvarkai. Todėl ir kreipėme su ieškiniu, prašydami pripažinti įsteigimą neteisėtų. O kurie būtent jų veiksmai yra, jūs, jeigu vertinot, veikla yra prieštarauja Lietuvos konstitucijai? Mes vertinom veikimą į Rusijos federaciją ir pasisakymus dviejose laidose. Kokios tas mintis? Dabar aš jums negaliu pasakyti. Nu ir iš tų laidose. Jo, bet kur laidoj dalyvauti nėra draudžiama. Tai ką pasakė tokio, kur jau peržengė tą ribą? Yra viskas ieškinį nurodyta. Dabar aš nenoriu detalizuoti tų konkrečiai, kokiom konkrečiom aplinkybėm remamas ieškinys. Jeigu peržengia tą įstatymo ribą, ar gali tie asmenys ar asmuo dalyvavęs televizijos laidoje sulaukti dar kažkokių papildomų tyrimų iki teisminių dėl kitų straipsnių, nes čia kalbam tik tai apie asociacijos naikinimą. Taip, kiek aš žinau, prokuratūroje atliekamas iki teisminis tyrimas. Bet daugiau komentuoti negaliu, nežinau. O kodėl dabar nekeliama pavienio asmenų atsakomybės klausimas? Ar mažai įrodymų? Šitoj civilinėj byloj atsakomybės klausimas negali būti keliamas. Bet turbūt jam žmonėm netrukdys tęsti savo veiklą, tai kad bus panaikinta asociacija. Vis tiek galės važiuoti kaip fiziniai asmenys, ar ne, kalbėti? Galės. Manau, kad galės.